Laukas, kelias, pieva, upė, la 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 la. Iš jų išaugo vienas žodis Lietuva. Net patyrę ūkininkai ne visada gali apsaugoti savo gyvulius nuo lemtingų ligų. Gera žinia ta, kad jiems nebereikės tokių problemų spręsti savarankiškai. Norintys sumažinti riziką, kviečiami pasinaudoti kaimo plėtros programos 2014-20 metams priemonės rizikos valdymas, paramos pinigais pagal veiklos sritį pasėlių, gyvūnų ir augalų draudimo įmokos. Pagal šią priemonę paramą galės gauti aktyvus žemės ūkio veiklos subjektai, kurie bus apdraudę jiems priklausančius gyvulius. Gyvuliai turės būti įregistruoti ūkinių gyvūnų registre. Svarbu žinoti, kad paraiškos bus priimamos nuolat. Jeigu, tarkim, baigėsi draudimo sutartis ir jau ruošiasi naują sudaryti, tai vat, prieš sudarant tą draudimo sutartį reikėtų užpildyti paraišką ir kreiptis į atitinkamą savivaldybę su paraiška, kuri įvertins tinkamumą ir bus paskaičiuota tam priklausanti kompensuotina suma, kuri bus išmokama realiai tik pasibaigus draudimo sutarčiai. Taip pat pareiškėjai turėtų atkreipti dėmesį, kad paramos intensyvumas sudaro 65%. Galima maksimali gauti suma yra ne daugiau kaip 65% draudimo sutartyje nurodytos draudimo įmokos, tačiau neviršiant tos maksimalios sumos, o ta maksimali suma bus atskaičiuojama atsižvelgiant į tai, kiek yra ūkinių gyvūnų registruotų gyvulių. Pagal veiklos sritį pasėlių gyvūnų ir augalų draudimo įmokos paramą draudimui gali gauti šie gyvuliai. Gyvulius galima bus apdrausti gan nemažą pulką, sakyčiau, galvijus, avis, oškas, arklius, kiaules ir paukščius įvairius, antis, žąsis, vištas. Dėmesio parama gyvulių draudimui bus skiriama tik kritinėms ligoms, dėl kurių reiktų naikinti visus ūkio gyvulius. Tokios kaip kiaulių maras, paukščių gripas, mėlynojo liežuvio liga. Ši parama yra puiki priemonė apsaugoti ūkį kritiniu atveju. Visi susidomėję turėtų žinoti. Viena iš pagrindinių sąlygų, kurią turėtų įsidėmėti pareiškėjai, tai yra paraiškos pateikimo momentas. Ir turėtų tiesiog žmonės žinoti, kad prieš kreipdamiesi į savivaldybę, jie turi sudaryti draudimo sutartį su draudimo įmonėmis, turėtų tą draudimo įmonę pasirinkti atsižvelgdami į pirkimų taisyklės arba viešų pirkimų tvarkas, jeigu jomis turi vadovautis, tai yra pasirinkti geriausią variantą iš siūlomų ir ateiti į savivaldybę kreipiantis nepadaręs išlaidų. Tai yra dar nebūti apmokėjęs už tą draudimo sutartį, kurią sudarė. Tai toks būtų svarbus akcentas jiems. Vienas žodis Lietuva.